Šaržas yra satyrinis humoristinis portretas ir jis puikiai tinka kaip pramoga grupai žmonių. Tai aišku labai tinkama yra šventės metu piešti, kadangi svečiai yra užimami ir jie praleidžia laiką. Jie yra piešimi, jie leidžia laiką žiūrėdami į tai, kaip yra piešimi jų kolegos ir draugai, juokauja, pokštuoja ir tai suteikia jiems gerą nuotaiką. Lengviausia piešti yra atsipalaidavus žmonės, žmonės, kurie nebijo būti nupiešti ir kurie turi išskirtinius jau labai stipriai veido bruožus. Tai dažniausiai nuo to ir pradedu, pamatau žmogų, nustatau aiškiausius jo veido bruožus, aiškiausius, tada jau žinau, nuo ko pradėsiu piešti, nes kiekvienas žmogus piešiu skirtingai nuo skirtingos veido dalies. Lengviausia piešti yra plikus, barzdotus vyriškius, nes aišku iš karto, kas yra pavaizduota, tai nelieka jokių abejonių. Dažniausiai žmonės, aišku, būna linksmai nustebinti, sako tikrai kaimynai, sako, čia žiūrėk tu, būna tokių, kurie tiesiog gal labiau savikritiški ir nenori pamatyti savo tų jam gal netai patinkančių veido bruožų. Tai jie bando aiškintis, ar čia tikrai jis, bet juos greit nuramina iš tikrųjų kolegos ir draugai. Tai, žodžiu, visi šaržai yra atpažįstami. Šventėse smagu dirbti dėl to, kad sutinku daugybę žmonių su įvairiausiais veido bruožais. Jie būna puikiai nusiteikę, o tas ir yra svarbiausia piešant šaržą.